Sveiki! Kaip žinia, šių metų spalio 17 dieną Lietuva į nacionalinę teisę perkelė TIS2, kitaip vadinamą NIS2 direktyvą. Ta proga nusprendėme daugiau papasakoti, ką reiškia Lietuvai, ypatingai Lietuvos įmonėms ši direktyva, ir kalbinu Povilą Kaminską, Bluebridge saugumo operacijų centro vadovą. Tai labas, Povilai. Ir pradėsiu nuo pirmo klausimo. Taigi, kas vyksta tą spalio 17 dieną? Na, tai iš esmės vyksta tai, kad ES direktyva bus patvirtinta Lietuvoje, išleistas įstatymas, kuris apibrėžia TIS2 direktyvos taikymą, ir ten yra visi svarbiausi dalykai apie tai, kokios organizacijos, kokias organizacinės ir techninės priemonės turi taikyti, incidentų valdymo planas ir panašūs dalykai, kurie apibrėžia, ką reikės įgyvendinti organizacijom per metus laiko. Na, o vis tiek, tu kaip saugumo operacijų centro vadovas, tai galbūt kitas klausimas būtų, žiūrint iš SOC būtent perspektyvos, kas yra svarbiausia tame įstatyme, ką būtų žinotina, ką reiktų žinoti? Jo, tai tikrai čia svarbus momentas yra paminėti, kad šiandien mes orientuosimės į SOC funkciją toje direktyvoje, nes ta direktyva yra gerokai platesnė, ten yra apibrėžiama daugiau įvairių funkcijų, tačiau kalbant apie SOC, kodėl jinai yra tokia svarbi, kad jinai ten labai stipriai yra įtvirtinta, ir tai reiškia pokytį didžiuliui sąrašui įmonių Lietuvoje. Apie tą sąrašą valstybinių organizacijų ten yra išvardinta 489, kuriom taikoma šita direktyva, ir dar yra berods 9 tokie tipo organizacijų, kurie irgi patenka, patys svarbiausi Lietuvoje, tai daugumoje verslo organizacijos. Na ir įvairiais duomenimis yra apie 3000 organizacijų, kurios patenka po šitą direktyvą. Na ir saugumo operacijų centras arba SOCas, kaip aš naudosiu ateityje, ten tikrai labai stipriai yra įsitvirtinęs, ir todėl svarbu šitą punktą padengti ir išaiškinti, kaip ten viskas atrodo. O ką dabar daryti įmonėms? Na, vis tiek jau įsigalioja šita direktyva, visi žino, kad reikia tiek saugumu rūpintis, tiek galbūt kitus punktus apžvelgti savo įmonei. Tai kaip tu, kaip profesionalas, ką patartum įmonėm būtent daryti? Taip, visų pirma, tai yra šiek tiek laiko duota. Reikia per metus įsigalinti pas save organizacijoje į tas visas priemonės. Iš SOCo perspektyvos, aš sakyčiau, labiausiai reikia organizacijom atkreipti dėmesį į 2 priedus. Tai yra antras priedas, incidentų valdymo planas, ir trečias priedas, organizacinės ir techninės priemonės, arba OTRas taip vadinamas. Šitie 2 priedai kalba tiesiogiai apie SOCo funkciją. Ir jeigu kalbant apie kiekvieną iš jų atskirai, tai iš incidentų valdymo plano pats svarbiausias punktas yra 5, ir aš jį norėčiau pacituoti ir šiek tiek pakomentuoti, jeigu galima. Taip, žinoma. Tai jisai teigia, kad kibernetinių incidentų valdymo organizavimą kibernetinio saugumo subjekto lygmeniu užtikrina kibernetinio saugumo subjektas. Tai ta organizacija, kuriai taikoma. Kibernetinio saugumo subjektas kibernetiniams incidentams valdyti, audito įrašams stebėti, juos administruoti ir saugoti, įsibrovimams aptikti ir jų prevencijai užtikrinti įsteigia padalinį saugumo operacijų centrą. Arba šio padalinio funkcijas paveda vykdyti kitiems kibernetinio saugumo subjekto darbuotojams. Tai čia iškart pakomentuosiu, kad tai yra tiesioginis reikalavimas įsteigti SOC pas save. Ir sekantis labai svarbus sakinys, tai yra SOC funkcijos negali būti pavedamos vykdyti kibernetinio saugumo subjekto padaliniui, atsakingam už tinkamą tinklų ir ar informacinių sistemų veiklą. Tai iš esmės reiškia, kad iš SOCo funkcijos eliminuojamas visas IT padalinys. SOCas negali būti IT priežiūros komanda, tinklistai ar kažkokių informacinių sistemų priežiūros komanda. Tai turi būti atskiras, nesusijęs su IT padalinys. Ir va tas didysis įvykis, kurį patvirtina šitą direktyvą, tai yra, kad SOCas turi būti atskiras darinys.
Bet paskutinis punktas ir turbūt labai svarbus sako, kad kibernetinio saugumo subjektui leidžiama iš tiekėjo įsigyti paslaugas, kurias teikiant būtų vykdomos SOC funkcijos. Tai reiškia, kad dabar tom 3000 organizacijų nereikia kurti savo SOC-o. Ir šitoj vietoj iš karto pasakysiu, kodėl tai yra labai svarbus sakinys. Tai todėl, kad įkurti savo SOC-ą yra labai sudėtinga ir tai turi labai didelių iššūkių. Mano nuomonė, apskritai 3000 organizacijų įkurti savo SOC-us yra techniškai neįmanoma Lietuvoje dėl kelių priežasčių. Visų pirma, tai SOC-o specializacija yra labai specifinė, labai unikali. Tokių specialistų niekas Lietuvoje neruošia ir jų tiesiog nėra. Tai jeigu dabar įsikurtų 3000 SOC-ų ir visi pradėtų ieškoti specialistų, tai tiesiog tų specialistų fiziškai nėra. Mes kaip SOC-o tiekėjas, kuris tą darom jau 5 metus, lygiai su to pačiu susidurėm. Apie 80% mūsų specialistų, kuriuos mes įdarbinam SOC-ė, jie yra persikvalifikavę, jie pradeda praktiškai nuo nulio. Tarkim, jie turi IT patirtį ir yra susidūrę su IT, ateina gal iš kitų sričių, bet darbas SOC-ė yra visiškai kitoks, tai yra nauji įrankiai, nauja kompetencija ir tie žmonės yra ruošiami nuo nulio. Ir tai reiškia, kad jeigu mes kaip SOC-o tiekėjas, plačiai žinomas Lietuvoje, nesugebam surasti savo jau paruoštų specialistų, tai tos 3000 organizacijų tikrai to nepadarys niekaip. Aišku, mes turim mentorystės programas, mokymo programas, gamintojų mokymus ir visą kitą reikiamą medžiagą ir metodiką tų žmonių paruošimui, todėl pas mus jie įsivažiuoja greitai. Bet jeigu dabar atsirastų 3000 organizacijų, kurios norėtų tą padaryti, tai mano nuomonė tai yra techniškai neįmanoma. Todėl būtent šitame įstatyme ir numatyta šita galimybė įsigyti kaip paslaugą iš tiekėjų, nes įstatymų leidėjai puikiai suprato problemą šitoje vietoje, kad tokių specialistų nėra. Kitas dalykas, kurį norėčiau paminėti, kodėl šitas punktas svarbus, tai yra tam, kad SOC-as atliktų savo funkciją, neužtenka vieno žmogaus ir jo neužtenka dėl kompetencijos pločio. Mūsų SOC-e dirba 7 skirtingų kompetencijų žmonės, kurie atlieka skirtingas roles. Ir todėl tos SOC-as jisai yra efektyvus, jisai gerai veikia ir tos paslaugos yra kaina, kuri yra prieinama ir kuri yra logiška mokėti už tokias paslaugas. Dabar tų 7 kompetencijų, jeigu organizacijos sakytų, jo, mes įkursim SOC-ą, pasisamdysim vieną žmogų, tiesiog neįmanoma, vienas žmogus 7 tų kompetencijų negali įsisavinti. Ir tai yra problema, ir reiškia, kad tų žmonių turi būti daugiau. Ir taip gaunasi, kad jeigu tu turi 2-3 žmonės dedikuotas SOC-ui, tai tavo paslauga maždaug 2-3 kartus tampa brangesnė negu paslauga iš SOC-o tiekėjų. Ir būtent dėl šios priežasties mes stebėjom per pastarosius 4 metus tendenciją, kad maždaug 5 kartus Lietuvoje sumažėjo organizacijų, kurios turėjo savo SOC-ą ir dauguma tų organizacijų perėjo į tiekėjo paslaugą, būtent dėl kompetencijų pločio, dėl specialistų trūkumo ir dėl tos kainos, kiek kainuoja įkurti ir išlaikyti savo SOC. Tai yra 5 punktas, kuris yra incidentų valdymo plane. Na, o kalbant apie OTR, organizacinių ir techninių reikalavimų priedą, 4 skirsnis kalba apie kibernetinių incidentų valdymą. Ir ten yra toks turbūt esminis punktas, tai kad kibernetinio saugumo subjektas turi nustatyti audito įrašų administravimo ir saugojimo, įsibrovimo, aptikimų ir prevencijos tvarką. Ir ten yra toliau punktai. Tai esminė SOC-o funkcija, kaip apibrėžia TIS2 direktyva, tai yra incidentų valdymas ir audito įrašų administravimas, saugojimas ir analizė. Ir kaip pasižiūrime lentelę, NR1 yra taikoma 2 tipam subjektų, tai yra esminiai ir svarbus. Ir
šiek tiek skiriasi reikalavimai. Pagrinde visi punktai yra taikomi ir tiems, ir aniems. Esminis skirtumas, kad esminiai subjektai turi turėti SIEM, tai yra saugumo įvykių ir incidentų valdymo platformą arba sistemą, o svarbus subjektai gali tai realizuoti kitokiamis priemonėmis. Tai šita atskirtis yra svarbi, nes SIEMas yra didelė, sudėtinga ir brangi sistema. Tai, kad ne visoms organizacijoms taikoma, tai yra sveikintina. Ir iš esmės kitos organizacijos jos gali pasirinkti kitokius sprendimus ir tie kitokie sprendimai šiais laikais yra taip vadinami XDR arba Extended Detection and Response sprendimai. Tai yra šitie gamintojai jau kuris laikas dirba, kad atliktų logų kaupimo ir analizės funkciją ir tam tikri gamintojai jau tą atlieka labai gerai. Ir iš esmės svarbiems kibernetinio saugumo subjektams galima taikyti XDR sprendimą ir atitikti visus NIS2 reikalavimus. Čia dar įsiterpsiu logai, tai gal kad visiems būtų aišku, kas yra tie logai. Jo, atsiprašau, tai aš logus vadinu audito įrašus. Audito įrašai yra lietuviškai, logai tai yra mūsų IT kalba, tas pats kas audito įrašai. Jeigu aš sakysiu logai, tai yra tas pats kas audito įrašai. Tai va, tai egzistuoja sprendimai, kurie atitinka šitus punktus. Dar yra toj lentelė ir papildomų punktų, bet jie kalba apie tinklo įrenginius, ten tam tikrus bekupavimo sprendimus ir panašiai, bet didžioji tos lentelės dalis kalba audito įrašo administravimą ir saugojimą. Dar vienas punktas yra svarbus toj lentelėje, tai yra punktas apie, sakantis tai, kad audito įrašų duomenys turi būti analizuojami įgaliotojo asmens arba išorinio tiekėjo. Čia mano pastaba. Tai reiškia, kad ne tik tais reikia turėti sistemas, kurios tos logus renka, saugo, praneša apie grėsmės, bet dar turi būti atliekama ir analizė. Ir iš esmės tai yra saugumo analitikos kompetencija. Kai kalbam apie saugumo operacijų centrą, tai jis iš esmės susideda iš 3 komponentų. Tai yra, pirmas tai yra įrankiai, kurie naudojami SOC-e. Antras tai yra žmonės su specifinė kompetencija ir trečias tai yra procesai, pagal kuriuos yra dirbama. Tai būtent šita NIS2 direktyva ir ta pirma lentelė apibrėžia, kad turi būti įrankiai, turi būti logų analizė, tai yra žmogaus peržiūra. Na ir dar yra parašyta, kad neįprasta veikla turi būti užfiksuojama audito įrašuose ir automatizuotomis priemonėmis sukūriamas automatinis pranešimas, kurį matytų kibernetinio saugumo vadovas ir saugos įgaliotinis. Tai iš esmės, ką tai reiškia? Reiškia, kad reikia sukonfigūruoti sistemas, kad jos aptiktų neįprastą veiklą. Reikia sukonfigūruoti automatinius pranešimus. Juos gavus, reikia atlikti analitikos darbus, kad nustatyti, ar tai saugumo incidentas ar ne. Kodėl reikia atlikti šitus darbus? Dėl to, kad tas pats įstatymas įpareigoja. Bet antrame priede yra toks tipinio kibernetinių incidentų valdymo proceso prašymas ir jisai teigia, kad aptikus kibernetinį incidentą NKS turi būti informuojas per 24 valandas. Todėl iš esmės tai reiškia, kad turi būti nuolatos dirbantis saugumo analitikas arba saugumo analitikų komanda, kurie galėtų reaguoti į tuos sistemų pranešimus, aptikti tuos saugumo incidentus ir informuoti NKS, na ir atlikti toliau tyrimą, kas čia įvyko. Tai va, tai iš esmės pagrindinės mintys yra tokios, kad jeigu taip viską apibendrinant, kad šitas įstatymas teigia, kad turi būti įkurtas saugumo operacijų centras, tai negali būti IT žmonių funkcija, turi būti sudėkti sprendimai, kurie renka audito įrašus, jos administruoja, saugo ir suteikia galimybės incidentų tyrimui. Turi būti žmonės, kurie peržiūrinėja tuos įvykius, juos analizuoja ir atitinkamai praneša apie saugumo incidentus NKS. Tai visa šita, kas yra apibrėžta, SOC tiekėjai jau daro daug metų, tarkime, mes jau 5 metai darome ir tai yra būtent pagrindinė mūsų veikla.
ir mes tą tobuliname jau daug metų ir žinome, kaip tą atlikti gerai. Tai mano siūlymas būtų visų pirma susipažinti detaliai su įstatymu, nusistatyti, ką jūs jau darote savo organizacijai, ko jums trūksta, nes labai skirtingas organizacijų brandos lygis, kai kurie įrankiai jau yra naudojami, incidentų valdymas pas vienus geriau yra išvystytas, pas kitus blogiau. Tai reikia įsivertinti, kaip jūs atitinkate tą įstatymą ir ko jums trūksta. Tada mano pirmasis siūlymas būtų, aišku, pasišnekėti su pažįstamų organizacijų atstovais, kurie irgi susiduria su šitą direktyvą ir ką jie galvoja daryti. Ir tada tiesiog rekomenduoju kreiptis pas mus, kad mes jums įvertintumėm jūsų atitikimą pagal NIS2. Mes jums galėsime labai aiškiai sudėlioti varneles, atsižvelgiant tai, ką jūs turite, ką jūs atitinkat, ko jums trūksta. Turime pasirinkimą sprendimų, kurie atitinka NIS2 pilnai. Na ir mes labai lengvai galim paskaičiuoti tą kainą. Na ir tada turėdami tą kainą, jau jūs galite pabandyti pasitikrinti mano žodžius, kad savo SOC yra turėti sudėtinga ir brangu. Tai reiškia pabandyti tai atkartoti pas save, bent jau pasiskaičiuoti, kiek jums tai kainuotų, kokie resursai reikalingi žmogiški, organizaciniai ir padaryti tokį palyginimą ir nuspręsti, kurio keliu jūs einate. Pasirinkimas visada yra jūsų, bet ta tendencija, kad maždaug 5 kartus sumažėjo organizacijų turinčių nuosavą SOC, rodo, kad visgi tas kelias yra brangus ir sudėtingas. O kaip, paminėjai, kad dalis skiriasi iš esmės įmonių branda, tai tarkim dabar, kas pas mus kreipiasi, kaip tu manai, NIS2 dauguma įmonių pasiruošia ar nelabai? Manau, kad ne. Praktiškai visos organizacijos, kurios pas mus kreipiasi dėl NIS2 atitikties, pagrindinis trūkumas, kurį jie turi, tai yra audito įrašų kaupimas ir analizė. Jie turi labai daug prevencijos sistemų, ugniasienės, VAFai, įvairiausi privilegijuotų akauntų valdymo sistemos. Jie labai daug turi prevencijos sistemų, tačiau jie vis dar neturi centralizuotų logo kaupimo ir analizės įrankių. Ir kitas dalykas, ko trūksta dažniausiai tokiom organizacijom, saugumo incidentų valdymo proceso. Kadangi kai tu neturi logų kaupimo ir analizės įrankių, realybė yra tokia, kad tu tų incidentų ir nepastebi. Nes mūsų statistika rodo, kad organizacijos turi nuo 5 iki 10 saugumo incidentų per mėnesį. Tačiau kai tie įrankiai ir tos paslaugos nėra realizuotos organizacijai, tai tiesiog organizacijos to ir nežino. Ir dažniausiai jos nežino iki tada, kai patiriama reali žala. Tai šitie įrankiai iš esmės, kodėl jie atsirado NIS2 direktyvoje, tai būtent dėl tos priežasties, kad jie leidžia pamatyti bendrą saugumo situaciją. Ar kažkas braunasi į organizaciją, ar bando pavogti duomenis, ar bando pavogti prisijungimo duomenis. Tai šitie visi įrankiai, jie neveltui ant jų yra toks didžiulis akcentas ir tai yra pagrindinė masė, apie ką kalba NIS2. Dėl to, kad tai yra akis organizacijos į jų saugumą. Na, tikėsimės, kad įmonės ypatingai, kurios patenka po NIS2 gaubtu, kurios turi atitikti NIS2, tikrai stiprint savo kibernetinį saugumą. Na ir kaip ir mes visiems sakom, kad kiekvienas nelabai tuo susidomi tuo kibernetiniu saugumu, kol nesusiduria. Tai, manau, ir tu, Povilai, pritarsi, kad iš esmės ko linkim organizacijom, tai kad geriau pasiruošti prieš nelaimę, negu kad po to jau tą srėbti prisivirtą košę. Tai linkim visiems iš esmės sėkmingo pasiruošimo NIS2 direktyvai, jos įsigaliojimui ir tikimės, kad nepatirsit tų baudų, negausit jų, na ir liksit saugus ir tikrai apsisaugosit nuo tų kibernetinių incidentų, kurių, šiais laikais tikrai netrūksta iš esmės. Taip, dėkui, Povilai, tam. Ačiū tau.